Šį savaitgalį laidoje Misija dirbame savo. Kalbėsime apie traškučius, kurie gali būti sveiki. Kodėl laidos herojus sugalvojo imtis verslo? Visą laiką svajojau turėti kažkokią tai savo veiklą, priiminėti sprendimus, kurie būtų arba sėkmingi, arba nesėkmingi ir nešti už juos atsakomybę. Verslo pradžia – išbandymas jo kūrėjai. Apyvartinių lėšų visą laiką trūksta. Didžiausia Arūno veiklos gerbėja ir pagalbininkė – jo mama Stasė. Tai aš labai džiaugiuosi, kad galiu būti šalia jo, padėti jam. Kokiomis ES priemonėmis įmonė pasinaudojo? Įmonė gavo Invegos individualią garantiją, tai reiškia, kad jai nereikėjo turėti pakankamai likvidaus užstato. Kodėl didieji prekybos tinklai pirkėjams siūlo būtent šiuos traškučius? Paragavom, patiko ir patrašau, prekiaujam iki šiol. Žiūrėkite, Misiją dirbame savo. Jau šį šeštadienį, 11 ryto, tik per TV3.